norite sužlugdyti savo svajonę, papasakokit ją tiems, kas ją netiki. Bet kokį žmogų patalpinus į negatyvę aplinką, tai yra atominis ginklas, kurį jį sunaikins visiškai. Nesvarbu, kas ten. Napoleonas, Aleksandras Makedonietis, jeigu jis visą laiką bendraus su jam toksiška aplinka, kuri jį pastoviai žemins, niekins, jį galima sutrypti iki nulio. Taip kad, norėdami pasiekti savo tikslų, apgaupkite save tinkama aplinka.